Sveika publika atvykusi naują epizodą. Tai dabar turim pirmadienį ir jau vakaras. Dabar yra truputis po 18 valandos. Tai dabar važiuoju Lenkijos link. Šiandieną ne per seniausiai prieš gerų porą valandų pasikroviau Šiauliuose stiklo audinio pluoštus. Tai linkėjimai krovėjim, kurie šiandien krovėt. Manau, kad vėl žiūrėsit video. Tai dabar vykstu į naują vietą Lenkijoje, kur nesu buvęs, tai nežinau net kiek kilometrų dar nepažiūrėjau. Tai šiandieną jau nemažai esu nudirbęs, nes Kaune išsikroviau, tada tuščias grįžau Šiaulius pasikrauti ir dabar vėl važiuoju sienos link. Tai šiandienos planai nuvažiuoti iki sienos, kadangi iškrovime truputį ten užgaišau. Tai šiandieną daug labai nenuvažiuosim, bet nieko nepadarysi. Viskas ir taip normaliai. Iškrovimą galbūt pasieksim rytoj. Kiek žinau, iškrovimo laikas yra trečiadienį, tai rytoj ir nelabai, manau, spėčiau užsikrauti, nes būsiu jau vakare. Tai truputį esu pavargęs ir šiandieną visą dieną nevalgęs, tai įžangą padarysim tokią trumpą. Vakare sustojęs gal dar kažką paminėsiu, nes net nežinau, kiek kilometrų iki iškrovimo dar tiksliai nepažiūrėjau, nes visur skubėjau, kad tilpčiau 13 valandų bendrą ir galėčiau darytis 11 valandų pauzę. Tai dabar važiuojam sienos link, dar reikės sustoti prisipilti kuro ir dar planuoju Kaune sustoti parduotuvę, apsipirkti maisto, nes žioplys dar nieko neįsidėjau gero. Dasipirkti, taip sakant, maisto produktų. Tai dabar judam toliau. Tai va, Kaune truputį sustojau apsipirkti, pilną maišą prisipirkau, šiaip rekordiškai greit apsipirkau, per 12 minučių, tai neaišku, ko čia gero nusipirkau ir ko ne. Tai dabar, kol bėga kuras, reikia susidėlioti kažkaip iš šaldytuvo bent jau svarbiausius produktus. Ir dabar Kaune pilamės kuro pilnus bakus, tai jau monotoniška ta vieta, kiekvieną epizodą iš jo pilos ir pilos, tai neberodysiu jau tą patį per tą patį. Labas rytas antradienį. Turim antradienio rytą, jau 8:30. Tai vakar jau buvau biškį pervargęs, nieko nebenufilmavau, tai spėjau vakar sutilpti 13 valandų bendrą. Pravairavau apie 7 valandas. Tai darbo iš tikrųjų nebuvo kosmiškai daug, bet visur daug visokio laukimo, krovimo, iškrovimo, tai ganėtinai nuvarginau, buvau miegojęs gal 4 valandas. Iš sekmadienio į pirmadienį kažkaip labai sunkiai užmigti sekėsi, paskui, aišku, neišsimiegojau. Tai vakar buvo kažkokia tragiška diena. Dariausi 11 valandų pauzę, tai 9 valandas vien išmiegojau, nes vakare tik sustojau, truputį užkandau ir nuėjau miegoti. Tai dabar jau jaučiasi, kad esu pailsėjęs, nusiteikęs darbam. Tai iki iškrovimo nuo sienos buvo 700 km, 700 su trupučiu. Tai prie gero noro šiandieną nuvažiuotume, bet dar pasidėliosiu laikus kaip čia ką, gal geriau tiesiog suvažiuoju 9 valandas ir viskas. Dar neaišku, ar ten bus kur stovėti, reikės per Google Maps biškį pasinaršyti. Jeigu nėra kur stovėti, tai tikrai nevažiuosiu, o jeigu yra, dar pagalvosiu. Tai ką, dabar kol kas judam. Tai po šito epizodo turėsiu truputį padaryti pertrauką, nes 2 savaitėm išeinu atostogų. 1 savaitę iš jų išskrendu pailsėti. Tai gal kažką iš ten parodysiu, nežinau. Varysiu pailsėti su draugė ir jos tėvais, tai reikia biškį pailsėti nuo darbų, nuo visko. Žiūrėsim, kas gero, varysim į Turkiją. Gal kažką iš ten dar parodysiu netyčia. Nežinau, aišku ką, bet matysim. Tai ką, o dabar tiek žinių, važiuojam toliau. Tai 2 savaitės, manau, nebus didelė problema be epizodo. Tiksliau gal gausis 3 labiau, nes grįšiu po atostogų 2 savaitės, savaitę filmuosiu ir savaitės galėjai kelsti, jo, realiai gausis 3 savaitės be video, bet gal kaip nors. Po atostogų dar tikriausiai bus naujovė, tai viską pamatysit naujam epizode, sekančiam. Ką dabar važiuojam, žiūrėsim, kaip čia šiandien sekasi. Ką tik už Belostoko pravažiavom kontrolės postą, tai nenorėjau jau visą aišku filmuoti, labai galima tokių dalykų daryti. Tai
visą laimę, aišku, nesustabdė, nors iš esmės, aišku, nelabai yra prie ko prisikabinti prie manęs, bet kas labiausiai erzina, kai sustabdo, tai kad gaišina laiką, tai nes visa kontrolė užima apie valandą laiko, kol pratikrina vairuotojo kortelę, visus laikus, viską, dar mašiną apžiūri dažniausiai ir visas lemputės dega, stabdžių diskai, jeigu matosi ir panašiai. Esminė būklė, kaip viskas atrodo, padangos. Tai gerai, kad nesustabdė, tai nesugaišino laiko ir galim važiuoti toliau. Tai dabar sustojau iki tualeto ir pamačiau, kad ten yra kranas, tai prie to pačio reikia prisipilti vandens, nes jau visiškai beveik nebeturiu prausimuisi ir arbatai ir panašiai virimui. Dabar einu prisipilsiu vandenuko ir galėsim judėti toliau. Na, prisipylėm vandens, viską susitvarkėm, galim judėti toliau. Tai šiaip Lenkijoje su vandeniu labai didelios problemos nėra. Beveik kiekvienam parkinge gali prisipilti iš čiaupo vandens. Ir šiaip ganėtinai neblogas vanduo, aš naudoju prausimuisi ir arbatai, ten makaronams virti ir panašiai. Vokietijoje tai yra didesnė problema, kažkaip labai sunku susirasti, kur prisipilti vandens, tai visada važiuodamas stengiuosi Lenkijoje prisipilti, kad nekiltų problemų. O Vokietijoje kažkaip labai jau sunku susirasti, kur prisipilti, kad būtų normalus čiaupas, kad galėtum pakišti kanistrą ir panašiai. Todėl visada stengiuosi Lenkijoje pasirūpinti vandeniu. Tai baigiam daryti savo pertrauką, dabar bandysim išvažiuoti laukan, čia dabar žvalgau, žiūriu, kad pasistatė būtinai šalia manęs, nors pilns parkings, tai bandysim dabar prasukti, nes labai durna šitas parkingas į kairę, labai aštriai išvažiuoti, nes stovi eglutė į dešinę pusę. Tai bandysim dabar nuo pat pradžių tolti nuo jų ir prieš pat galą užsimesti, nes labai arti čia gaunasi. O jeigu iš karto užlauši, nei kiek neatsitolinęs, tai galimai nuneši jo priekabą. O ganėtinai normaliai atitolo, turėtume neužkliūti, viskas tvarkoj, galim važiuoti. Aš čia labai sakau durnai, tos juostos į priešingą pusę gaunas ir dar blokus dabar sustatė, tai visai. Žodžiu, geriausias jausmas, aišku, da, kai nusivalai langus, dabar viskas veidrodžiai langai švaros, tai žiauriai malonu važiuoti, bent jau man. Priekinį stiklą viską nusivaliau, tai žymiai maloniau iš karto. Sustojau pasidaryti antrą pertrauką, tai šiandien jau esam atvažiavę 7 valandas 40 minučių. Tai pasiėmęs papildomą valandą, tai yra 10 valandą, da važiuosiu iki vietos. Iki vietos nebe taip ir daug beliko, 115 km. Tai dabar nežinau, reikės gal kažką lengvai užkasti, o gal ir ne, nes nebedaug liko važiuoti ir vakarę pasidaryti normalią vakarienę. Tai pasiskambinau bendradarbiui, sakė, kad vietoj galima miegoti, tai galiu drąsiai važiuoti. Pažiūrėsim, kaip čia seksis, nes dabar visa, kas liko, reikės važiuoti nacionalkiam, bet manau, kad didelių problemų nebus. Dabar čia krašte prisiglaudžiu pasidaryti pertrauką 45 minučių. Atvykom į savo iškrovimo vietą, tai dabar vietinių laikai yra beveik 7 vakaro. Įleido į vidų miegoti. Aišku, jau žinau, nes pasiskambinau savo bendradarbiui. O šiaip patarimas, jeigu kas važiuojate į vietą, visada gerai apsižiūrėkit, arba jeigu turit ko, pasiklauskit, ar bus galima pasilikti, ar įleis, ar yra aikštelė. Nes kartais būna tokių vietų, kur niekas neįleidžia ir atvažiavus paskui reikia suktis iš padėties, ieškoti, kur prisiglausti ir panašiai. O jeigu atvažiuojat su laikais
kurie jau tirpsta, kaip sakant, yra į pabaigą, tai tikrai apsunkins, bereikalingai perdirbinės laikus ir panašiai. Aš dažniausiai naudoju pasitikslinti, gal yra kažkur parkingas ar kažkas, tai Google Maps'o, įsijungęs palydovą, tai maždaug gali apsižiūrėti arba pasiskaitęs atsiliepimus. Gal yra parašęs kas nors, ar galima įvažiuoti vidų, ar leidžia miegoti ir panašiai, tai aš dažniausiai ieškau informacijos Google Maps'ose, nebent aišku žinau, kad kažkas iš mano bendradarbių yra važiavęs ar pažįstamų, tai tada aišku galite pasiklausti jų. Tai toks būtų patarimas, nes man pačiam yra ne vieną kartą tekę nudegti, kai atvažiuoji į vietą, tikės, kad iškraus, arba atvažiuoji gana anksti, bet tavo iškrovimas kitą dieną, bet tikės, kad iškraus ir reikia susirasti parkingą kažkur netoliese. Tai yra tekę ir ne vieną 10 km nuvažiuoti iki parkingo. Tai aišku gerai, kad laikų visko buvo, nieko neperdirbinėjau, bet jeigu va laikai į pabaigą, tai tikrai apsunkina viską, bereikalingi perdirbinėjimai ir panašiai. O dabar dar kol truputį šviesu, einu pabandysiu, nusimsiu bent jau saktis, kad rytoj greičiau vyktų iškrovimas. Tai nežinau, ar kažkas matysis, bandysiu parodyti, bet dabar einu, pabandysiu nusimti diržus. Bent jau saktis nusimsiu ir tai jau bus lengviau. O gal dar ir diržus ant lentų susikabinsiu. Nu ką, nusiėmiau diržus, susitvarkiau viską, pasikabinau ant lentų. Tai pilnai sutemo jau laukia, nieko nebesimato. Jau rudeniški orai jaučiasi tikrai. Na, aišku, spalio pradžia. Tai dabar einu pasidaryti vakarienę, tai virsios makaronų, pasikepsiu truputį vištienos filė su prieskoniukais, padažiukais, grietinėlė. Ir šiaip pat atradau naują dalyką vietoje aliejaus kepimui, tai rama skystas sviestas, labai geras dalykas, dabar be jo iš vis neįsivaizduoju, kaip reiktų kepti kažką, nes ir skonis, ir šiaip neskonis labai jaučiasi ir tiek mėsą, tiek viskas mažiau šaudo iš keptuvės. Tai labai geras atradimas, tai dabar einu bandyti pasidaryti vakarienę, tikėkime labai nepersivalgysiu kaip visada ir žiūrėsim, ką dar galim nuveikti, nes nėra dar labai vėlu, kadangi vietoje esam galėsim biškį ilgiau pamiegoti. Tai šiandieną pravažiavau ir 700 km, iš tikrųjų tiksliai neskaičiavau ir atvirau 9 valandas 30 minučių lygtusiai nepameluosiu. Tai ganėtinai neblogi rezultatai. Tu jau turiu atgalinį reisą, tai krausis akmenus, tik iš kitos vietos dabar. Tai rytoj reikės pasikrauti ir kiek žinau vešiu į Lietuvą, lyg ir kažkur į Marijampolės rajoną. Ką turim truputį po 7 ir jau pasikvietė mane iškraudinėti. Jau atsidariau, dabar laukiu, kol pradės iškrauti. Tai tokia siaura įmonė atsivedė čia vargais negalais. Kadangi kariuko šakės labai trumpas, tai tenka iš šitos pusės paletės pervežti šitą. Tai davė kažkokį limuziną, tokio ilgio. Mechaninio dar neteko vairuoti, iki elektrinį teko, kur po 2 paletės gali krauti. Tai dabar truputį tampau, vieną paletę sveria netoli tonos, tai biškiai yra ką patemti, bet nieko, rytinis sportas, kaip sakant. Tai dabar padedu iškrauti, tas kariukas irgi čia toks įdomus, labiau sandėliui skirtas, o ne krovimo darbam. O su tuo rankiniu lifteriu kraunu todėl, kad nereiktų atsidaryti antros pusės, nes reiktų nusiminėti tada visus diržus, visas lentas, viską nusiardyti, tai atimtų nemažai darbo. O su šituo pertempti, tai aš nematau čia didelių problemų. Dėl savo patogumo, kaip sakant. Kraunamės, galėtų truputį greičiau judėti, bet yra kaip yra. Mes važiuosim paskui pakrovimą. Šiandien pasikrausim.
Gal netgi rytoj jau šiais būti iškrovime, jeigu Lietuvoje jisai bus. Tai pakrovimas šiek tiek užtruko. Tai išsikrovėm per 2 valandas ir dabar važiuojam pakrovimo link. Iki pakrovimo yra 120 km. Panašiai truksime apie 2 valandas. Dabar čia tokiom siaurom nacionalkiam reikės pavažiuoti, bet tikėkime, kad viskas bus gerai. Tai jau 1,5 valandas važiuoju kamštį. Tai dabar tikriausiai pakrovimą atvažiuosiu tiesiai ant pietų. Tai teks dar valandą palaukti. Tai šiandieną diena neina taip, kaip norėtųsi, nors rytas prasidėjo ganėtinai neblogai. Bet dabar tai jau visai ne kažką. Žiūrėsim, kaip seksis pasikrauti. Atvažiavau savo pakrovimo vietą, prieš metus laiko čia esu buvęs, tai kadangi biški tvarka pasikeitė, tai dabar važiuoti reikia aplinkui, kažkokius blokus pastatė, kad nepravažiuotų. Dabar bandysim kažkaip per kitą pusę apvažiuoti, nes yra 2 firmos ir matyti, kad nevažinėtų per ją, susidėjo blokus, tai dabar reikės ratu apvažiuoti. Tai viskas gerai, pataikėm čia. Dabar pasiruošiau priekalo pakrovimui. Greičiausiai dabar yra pietus, tai po pietų pradės krauti. Dabar reikia dar susirinkti diržus, nes matau yra nukritę nuo lentų. Važiavom, va čia tie blokai užtverti, kad nevažinėtų nuo kelių, tai žymiai būdavo paprasčiau ir ne taip toli nuo plento, tai dabar biški sudėtingiau, bet ką darysi, svarbu vietoj ir viskas gerai. Pagaliau pasikrovėm, tai kad nesimaišyti kolegai užsidariau tik tai šoną, neužsisakčiau sakščių, greičiau pasitraukau, kad jisai galėtų pradėti savo krovimą. Ką tik nuėjau pasiimti dokumentą, tai čia vešim akmenis. Ir 13 maišų čia tėra. Ir svoris ganėtinai nedidelis 16 tonų, tai bus biški lengviau važiuoti. Tai ką, dabar einu užsisakstysiu tentą ir galėsim judėti. Krovinys eina į Lietuvą. Į Vilkaviškį nepameluosiu, dar gerai nepažiūrėjau. Ką dabar reikia atsargiai išbildėti iš jų teritorijos, nes kelias tikrai nekoks. Tai pats pakrovimas užtruko apie 1,5 valandos, taip grubiai. Tai viskas ganėtinai normaliai, nes atvažiavau, buvo dar nesibaigė pietai, tai apie 20 minučių laukiau. Tai kraunant tik tais reikia prisaugoti diržus, kai kraunė šitą krovinį, nes, kaip žinot, big baguose tie akmenys kvadratiniai visaip sudėti stovi, tai reikia biškį ir pamėtyti kraštus ir padėlioti, kad nepjautų diržo, ir gumų padėlioti, kad nesugadint diržų. Aišku, jeigu diržų nesaugai, tai gali rišti belia kaip. Aš truputį prisaugau, nors ir tai būna susigadina, kad ir dedu ir gumas ir atrodo padarau, kad nebūtų aštrių kampų, bet vis tiek pasigadina. Tai tokius dalykus reikia biškį prisaugoti. Tai va, dabar važiuojam, iki Varšuvos yra 320 km, nes tikriausiai dabar važiuosiu 4 valandas 30, iki pauzės ir stosiu jau miegoti, nes po pauzės galėsiu važiuoti tik valandą, tai nelabai ir apsimoka ir nelabai bus kur, nes atvažiuosiu bus Varšuvos vakariniai draudimai, kurie yra nuo 4 iki 8 vietinių laikų. Tai renkuosi tokį variantą, o rytoj vis tiek iškrovimą spėsiu nuvažiuoti. Na, smagumai dar nesibaigė, tai rodo priekį remontą ir kamštį 7 km. Tai šiandienos diena tikrai neinasi sklandžiai. Tai
Tai dar ganėtinai neblogai tas kamštis sujudėjo. Kažkur per pusę valandos tuos 7 km pravažiavom, tai dar ganėtinai normaliai. Aišku, biškį pagadino, bet nieko. Nežinau, čia tik ar man vienam tai būna, ar visiems, ar daugeliui. Bet dažniausiai būna taip, kai pradėsi dieną, taip visą dieną ir vilksis viskas. Kaip ir šiandien prasidėjo su lietų iškrovimu, tada kamštis. Paskui su lietų pakrovimu dar negana to vos neatsitiko baisesnis įvykis, kai trūko maišas palei pat mašiną. Ir dar metras toliau būtų kliudę ir bakų apdangalus, ir gal patį baką, nežinau, žodžiu, būtų padarę žalos tikrai, nes vienas maišas virš tono sveria, tai būtų pabiręs tiesiai į mašinos šoną. Tai visa laimė, kad trūko biškį anksčiau. Tai baigiam šiandienos nuotykius pagaliau. Iki 4:30 nebe taip daug ir beliko, 6 minutės, tai galima sakyti pilnai išnaudojau laikus, sustojau prieš Varšuvą, čia kažkur apie 100 su trupučiu, man atrodo, iki Varšuvos. Žodžiu, išsukau iš Lodzės į antrą autobamą ir stojau į pirmą degalinę. Tai pasisekė, kad radau vietos, ką tik tralas iš čia išvažiavo, tai atbulą įsistūmiau, nors jau taikiaus ten už galų, nes galima statytis tik truputį toliau. Tai, bet aišku, geriausia stovėti tokiuose vietose, kur ir priklauso. Dabar ką tik prisiparkavau, tai nusisivėsiu šalies pabaigas viską ir truputį detaliau papasakosiu. Tai šiandieną netaip ir daug nuvažiavau, nors šiaip ganėtinai varginant dieną labiausiai tai protiškai dėl visų kamščių, laiko užtrukto pakrovime, laiko užtrukto iškrovime, paskui vėl kamštis. Diena, sakykime, ant streso, šiaip dar turiu valandą 15 važiavimo ir pasidaręs pauzę galėčiau važiuoti, bet davažiuočiau iki Varšuvos tik tais. Ten su parkingais būtų tikriausiai prasta situacija. O jeigu pasiemus papildomą 10 valandą, galėčiau pravažiuoti Varšuvą. Bet pirmi parkingai ten irgi nieko gero. Tai irgi galimai būtų užkimšti, nes jau būtų kažkur apie 11 valandą. Manau, kad priimsiu tokį variantą, kad pasilieku stovėti čia. Nes vis tiek rytoj iki iškrovimo daeinu, tik tais gali susigadinti kas, kad tolimesni planai, bet manau dėl valandos čia nieko labai nepasikeis. Tai šiandieną pravairau 7 valandas 43 minutės ir nuvažiavau tik tais 464 km, tai tikrai nėra daug. Darnesnė diena, bet ką darysi, ne kiekvieną dieną sekas ir ne kiekvieną dieną turi sektis. Tai dabar darysiuos 9 valandų pauzę, tai sustojau 7 valandą vietiniu laiku, tai pradėsiu važiuoti 4 valandą ryte. Tai ką, dabar eisiu kažką užkasti ir eisiu ilsėtis, nes jaučiuosi tikrai truputį pavargęs, išsekęs toks. Čia dabar važiuoju trumpesniu keliu per Lomžą, kur yra ribotas tonažas per tiltą va priekį, kur važiuosiu. Per tą tiltą maksimalus leistinas svoris yra 30 tonų. Tai realiai gali važiuoti tik tada, kai tavo svoris yra, kai esi pasikrovęs apie 15 tonų, priklauso kiek sąstatas sveria. Tai aš gal truputį viršiju, bet nemanau, kad daug, gal kokį pusę tonos. Ir dar vien dėl to važiuoju, nes noriu išbandyti naują atkarpą, nes jinai atidarė autostradą. Dabar, kai pravažiuosiu nuo pat Lomžos iki pat Lietuvos, jau bus autostrada, nes buvo dar likus atkarpa prie Elko nepadaryta, reikėdavo važiuoti per patį miestą. Pažiūrėsim, kaip čia važiuosis. Manau, kad visai greitai. Greitai ir neblogai turėtų būti. Šiaip sekas ganėtinai neblogai, neužilgo stosiu pauzį, nes jau 3 valandas važiuoju.
ir paskaičiau, kad kažkur apie 1 valandą, gal netgi 12 turėčiau būti iškrovime, kas yra labai neblogai ir žiūrėsim, kas laukia toliau. Atvykau į savo iškrovimo vietą, tai dabar kelkraštį laukiu, kol atvažiuos. Pasiskambinau, sakė, už 15 minučių bus. Iškrovimas bus čia kažkokiam objekte, ar kaip čia jį pavadinti. Tai dabar truputį luktelsiu, kol atvažiuos. Ir žiūrėsim, kaip čia seksis su iškrovimu. Sakė, apie 15-20 minučių tikrai reikės luktelti. Tai pasėdėsim, palauksim. Pagaliau išsikrovėm, tai bendrai sudėjus su laukimu su visko 1,5 valandos užtruko iškrovimas, tai nėra labai blogai. Tik tai porą maišų rankenų nutrūko, tai vargais negalais irgi iškrovėm, lentas visokias kišom, kad prikelti. Ir paskui pakišo šakės po apačią, tai visą laimę, kad išėjo, nes jau būtų reikėjo rankom štabiliuoti. Bet visą laimę išėjo iškrauti. Tai dabar važiuoju kažkur Vilkaviškį prisiglausiu, nes kol kas neaišku, kokie darbai toliau. Gal šiandien ir nieko, gal reikės persikabinti su kolega, galbūt dar pakraus. Žodžiu, dabar biškį ant palaukimo esu, tai važiuoju į degalinę, prisiparkuosiu ir palauksiu tolimesnių žinių, kas ir kaip. Tai ką, labas rytas, turim penktadienio rytą, pagaliau penktadienis, tai turim aprasojusius langus nuo ryto, šiaip ganėtinai vėsų buvo, jau prieš rytą jungaus abastą, tai vakar iš Vilkaviškio taip niekur nebeišvažiavau, nebuvo ką krautis iš to galo ir mano bendradarbis šiandieną nespėjo nuvažiuoti į Rygą, nuvažiuoti gal ir spėtų, bet nebespėtų grįžti, tai kad išvengtume šitos problemos, persikabinsim priekabom Kaune. Tai dabar pasidariau kavos, nusiprausiau, ruošiuosi važiuoti. Iki Kauno bus apie valandą, ten persikabinsim priekabom ir aš važiuosiu į Rygą vietoj jo, o jisai arba tuščias, arba kažką pasikraus ir važiuos namo. Tai tokie šiandien būtų dienos planai, tikėkime, kad labai nesusivėlinsim, nes manau, kad su savo priekabą anksčiau grįžčiau, bet ką darysi. O kadangi išeinu atostogų, tai ne taip ir gaila, kaip sakant, paskutinė diena greičiausiai atidirbti ir išeisiu atostogų, pailsėti, tai kaip sakoma, galima ir pavargti prieš atostogas. Jau esam Kaune, tai atsikabinau priekabą. Dabar laukiu, kol atvažiuos kolega, atsikabinsiu jo priekabą ir važiuosim į Rygą. Tai man per tą laiką sueis 45 minučių pauzė, todėl per 4,5 be pauzės davažiuosiu iki iškrovimo ir galėsim išsikrauti. Važiuoju jau Rygos link, iškrovimas Rygoje kaip ir praeitam epizode, tai tikriausiai nuo čia ir nebetęsiu filmuko. O ką, dabar ačiū, kad žiūrėjote, kantrybės belaukiant, kol grįšiu, nes dabar galimai dingsiu kokiom 3 savaitėm, nes 2 savaitės planuoju atostogauti, paskui savaitę, kol nufilmuosiu video ir aišku, kol įkelsiu. Ką, labai ačiū, kad žiūrit, ačiū, kad palaikot, visada galit brūkštelti komentarą, beveik visus matau, beveik visus atsakau į klausimus ir panašiai. Tai iki sekančio epizodo, iki susitikimo.